prašyčiau dabar įjungti dar vieną filmuotą siužetą, kuris galbūt savotiška sensacija bus jums. Jūsų komentaras, ponia Skaitė. Tai yra automatas, kurį mes pagaminom patys, kadangi truko specialių ginklų ir dabar trūksta apsaugai. Tai yra ne Uzi ir ne koks kitoks, tai yra mūsų modelis, kurį padarė konstruktorius, VLADAS. Vienas sėdo ir sugalvojo, kaip tai padaryti ir padarė. Ir jis, kaip sakant, puikiai šaudo ir dabar galvojam, kaip pagaminti jų daugiau. Matot, jis turi 35 šovinius, šaudo Makarovo šoviniais, matot, kaip atrodo kartu su desantiniu automatu pačiu mažiausiu rusišku. Tai yra, kaip dedami šoviniai, tai yra šaudimas iš vienos rankos, jis neturi praktiškai atatrankos, gali šaudyti be jokių problemų, vienas valdumas šaudyti. Rodoma, kaip jisai susideda, tai yra vamzdis ir rankena. Galima šaudyti, nu, sakau, labai paprastai, net moteris galėtų šaudyti, jei tas automatas nešokinėtų. Tai yra pirmasis lietuviško automato bandymas, galima taip turbūt pasakyti. Taip, ką jie dabar matė, tai to, kuris iš tikrųjų šaudo ir kurį galima gaminti serijiniu būdu, ir policijai tokio ginklo taip pat reikia, tai yra toks policijos ginklas iš esmės. Galima tikėtis, kad tai bus serijinė gamyba? Aš tikiuosi, kad bus sudarytos visos sąlygos, kad taip būtų. Šaudimas iš vienos rankos, jis neturi praktiškai atatrankos. Gali šaudyti be jokių problemų. Vienas valdumas šaudyti.